Na ir štai, visai neblogai pavyko. Galvojau, biški bus baisiau, nes aš truputį bijau aukščio. O čia tai laiptukais toksai biški. Bet labai greit nusileido tie laiptukai. Čia maždaug apie 8-9 metrų gylio. Jie visi plius minus panašus. Tik labai įdomiai, pavyzdžiui, va vakar dienoj, tai to identišką šliuzą nuleidinėjo, sakau, pusę valandos. Čianais 5 minutės, max 10 ir viskas. Tai labai greitai suvaikščiojo. Tik kame bėda, ką pastebėjau, kai vanduo nusileidinėja, labai daug pradeda kapsėti vandens nuo šonų tiesiog. Tai man visą priekį sutaškė, daiktų sutaškė. Tai čia šį baiką, bet kitą kartą jaučiu reikės kokią striukę užmesti ir bus gerai. Nesakau, tokių užtvankų šito atkarpoj laukia apie 18 ar 19. Tai va, reikia jau pasikaustyti, įkirsti technologiją. Na, bet su tuo šniūru pasirišau vieną galą prie viršaus, kitą galą prie baidarės, nu ir viskas. Palaikau baidarės padėti pačiam šliuze, kol aš esu viršui. Nusilipi laiptukais. Tik va kamera. Kadangi aš dariau timelapsą, tai aš jau supratau, kad aš rankų neturėsiu. Tai kamerą palikau už šliuzo, dabar čia išlipau ir pasiėmiau. Bet kitą kartą reikia dar kuprinytę pasimtą nugaros, tada bus gerai. Tai va tokie niuansai, keliaujant per užtvankas vienam. Vandens pasaulyje. Jo, vandens pasaulis.
Nu va, tokia mano kasdienybė. Nu, turbūt nesumeluosiu, bet ilgiausias šliuzas iš visų. Valanda 20. Valanda 20. Pakelimas, tai dar pakelimas, bet jau nuleidimas ant toks lietas buvo. Tiesiog sėdi ir laukia, nieko negali daryti. Dar vokiečiai pakalbino. Sakė, buvo Kaune, buvo Lietuvoje, tai taip persimėtėm porą žodžių. Ir šiandien yra Liepos 7. Lygiai prieš metus laiko aš pasiekiau Nordkapą. Pasiekiau! Pagaliau! Po 2858 km aš esu ant pasaulio krašto, tiksliau Europos krašto. Liepos 7, žinoma, tas buvo vidurnaktį. Pagalvoju, man prireikė 1 mėnesį ir 7 dienų, kad pasiekčiau šiauriausio Europos tašką nuo Kauno. Man užtruko 2846 km, jeigu neklystu. Ant tiek įsimintina diena. Nordkapas. O dabar va, lygiai po metų aš sėdžiu Dunojui. Vis grįžtų mintimis į Norvegiją, į Skandinaviją, į tą praeitų metų kelionę. Tai pasilgstu visko. Šiauriai. Nu, bet dar į Norvegiją aš grįšiu. Tikrai. Skandinaviją dar grįšiu. Tik keista tas, kad kai aš pasiekiau Nordkapą, Liepos 7, tai ten manais buvo 6 laipsniai šilumos. O čia nais, koksai 25, dabar 28. Ant toks didelis skirtumas. Tai va, ką ir norėjau sakyti, kad va, praeitais metais aš vasaros te turėjau turbūt tik 2 savaitės. Tai pirmoji savaitė, kai aš pravažiavau visas Baltijos šalis. Ir dar antroji savaitė truputį Suomijoje. Tai va, dar Suomijoje man paspirgino, tikrai buvo ir 32 net laipsniai. Ir tada jau prasidėjo vėsuma, temperatūra vis krito. Ir 10 laipsnių, 6 laipsniai, 0 laipsnių buvo net Suomijoje, šiauriai Suomijoje. Tai va, praeitais metais vasaros apturėjau tik tais 2 geras savaites ir viskas. Tai tiek iš tos vasaros man praeitų metų, o va, šia tai, žinau, kad dabar Lietuvoje gan subjūro orai ir ne jau taip šilta. Man kol kas nuo kelionės pradžios iki po dabar visai viskas gerai.
šalia tilto, plaukiu ir šalia tilto žiūriu, yra kavinukė. Skietukai, viską. Net yra prisiparkavimas po tiltu. Va, vandens dviratį stovi. Bet taip pagalvojau, gal man kažko reikia. Gal staptelti. Po to galvoju, aš vakar vlogą sumontau iš vakar dienos, tai kaip ir neturiu ką dabar montuoti. Tai valgyti... Ką žinau, stosiu aš savo pietų suvalgyti. Tai toksai gaudosi, net užsikrau, dar kol kas viską užsikrojęs nuo Ulmo. Tai toks gautasi sustojimas, kad tik dėl sustojimo, nei kažkokios naudos, nei ką. Nes dabar va tas šliuzas, kur droną pakėliau, irgi kokią valandą, gal net daugiau. Šitas kitoks buvo. Pakilimas žiauriai lėtas, nusileido labai greitai. Tai taip irgi niekad nežinai. Ten šliuzo taip pailsi, kad nežinau, reikia daugiau polisio. Na, bet ateityje bus tokios kavinukas, tikrai išnaudosi, nes reikės ir elektroniką pasikrauti ir kažką susimontuoti, kokį vlogą. Tai eisi trasą, manau, bet dabar kol kas daug šliuzų, daug polisio. Maisto turiu, vandens turiu. Kol kas viskas gerai. Ai, beje, šiandien kamerą paėmė iš Viktorijos, tai viskas. Per parą laiko maždaug turėtų nueiti į Kauną. Sutvarkys, nu ir tikiuosi per dieną, dvi. Su meistru susisiekiau, tai ok, sakė. Ir per parą bandys atsiųsti man čia kažkur. Tai žiūrėsim. Dar vieną užtvanką dan, užbaigta ir plaukiam pro atominę elektrinę. Pats švariausias išgaunamas kuras pasaulyje. Žinoma, jeigu jinai nesproksta. Kaip Černobylis. Nu, atrodo čia atominė elektrinė. Tautelis. Dunojaus vanduo turbūt naudojamas kaip aušinimui. Aš dar biškį kraunu nuo saulės panelį savo telefoną, bet šešėlį pataikiau. Tai va, tokia kasdienybė dabar mano kol kas. Užtvanka po užtvankos ir iš dalies net sunku kažką nufilmuoti, nes upė plati, šone krūmai arba medžiai, dviračių takai, miesto kaip ir praplaukau vieną miestelį, bet ir tai apžėlės, nuo kranto visiškai nesimato, nėra infrastruktūros. Tai dar laukia, galim pažiūrėti, kas čia mūsų laukia. Taip, aš čia esu. Dabar ką tik praplaukiau. Ai, edžio dega, todėl čia man nekrauna. Praplaukiau užtvanką. Nekrauna dabar užtvankas, visas susižymėjęs. Žodžiu, dar koksai 10, tai ramiai, tikrai. Tai jeigu dar šiandieną praplauksiu, bus visai neblogai. Dabar jinai biški toliau bus. Tai atstumai iš dalies nedideli dabar bus mane. Nes užtvankos reikalauja laiko. Tai dabar aš praplaukiau, įveikiau 4 užtvankas. Tai 4 užtvankos, sakykime, 3-4 valandos atėmė iš manęs cirkulavimo. Ir kluoti. Dar 2 mėnesius turėjus tokius. Nežinau, kaip rugsėjai. Thank you.
Nu ką, pala, taip kai laikau ranką, biškį geriau atrodau. Gerai. Tai labas vakaras. Šiaip norėjau jau jums pasakot, kaip va, statausi palapinę, viskas čia man gerai ir labai staigiai atvažiavo dar vienas lietuvis. Tai čia pašnekėjom viską. Ir jo, tai va, užbaigiau dieną prie penkto šliuzo, čia jo nesimato, tokie fragmentai. Nežinau, jeigu duočiau šviesos, 1, 2, 3, o, matosi ir šliuzai. Šliuzas šienais, va. Žodžiu, užtvanka, penkta užtvanka šiandien. Ir galvoju, stoju, viskas, tai man atvežė, žinot, kokių lauktuvių bomba. Avietės, eina savo, kaip bus gerai. Pabandysiu ir to, ir aš turiu košės avižinės, pasidarysiu ir toj košės, įsidėsiu uogų, eina savo, kaip bus bambikė. Čia tai ne tie mano konservai, čia natural produkt. Tai va, šiandiena tokia, eisiu dabar montuoti vlogą, ramiai pakrytęs, nes ir toj diena vėl bus gera. O kai gera diena, tai neįmanoma ryte montuoti vlogo, nes saulė kepina. Nors iš kitos pusės, jeigu saulė nusileido šitoj pusėj, tai maždaug saulė pakils iš čianais. Tai bus medžių užstoja man. Tai gal ir nieko. Gal tada ryte susimontuosiu vlogą. Nes aš jau tils biški aptingęs šiuo metu. Aišku, gerai, vakare susimontuoti, tada toks rytas laisvas ir panašiai, bet labai sudėtinga vakare susimontuoti, nes, nu, jau jėgų nebedaug, bet, aišku, avietės gal man net statys. Jo, tai šiandien įveikiau 5 užtvankas, šita buvo, tiesą sakant, paskutinė pati greičiausia, turbūt per kokias 10 minučių pakėlė ir 10 minučių nuleido, tai 20 minučių užtvanką suvaikščio, tai tas labai greitai. Bet buvo tokių ir po valandą 20, taip tikrai ilgas procesas. Dar jų čia laukia, tai jau 5 įvykiau, dar tenais, nu tai dar laukia koksai koks 13 dar, 10 tai tikrai. Tokių užtvankėlių tokia bus virtinė jų. Ir kaip sakė va, kad nieko ypatingo nelabai ir pamatysiu. Miestai ir miškai, miestai ir miškai. Tai lauksiu miesto tada. Miškų aš jau čia atsižiūriu. Ir tai, žiūrėsim, ar erkių man neprilindo. Taip pat gaunu klausimų dėl erkių. Tai aš pasiskiepnės nuo erkinio encefalito, bet šiaip pripratęs, kad vis karts nuo karto man įsisirbė. Tai aš tiesiog išsisuku ir viskas. Ir kažkaip viskas baigėsi gerai. Tai geromis vakaro, einu išilsėtis, toliau pakramsnosiu aviečių ir susimatysime rytoj. Rytoj dar bus geras oras, tai va dar rytoj papuškosim rimčiau, o po ryt gali jau ir palinoti. Tai dėsim vėl sijoną ant baidarės. Tai labai dėkui, kad prenumeruojat, jūsų auga. Jeigu dar nepamiršite, ai, taip pat gaunu ten tų visų pastabų, kad čia man negavau notification ir panašiai. Tai jeigu norit, kad iš karto pamatytumėt, kada aš vlogą įkėliau, tai prie mygtuko prenumeruoti yra varpelis. Paspauskite varpelį ir tada visą laiką gausite notificationą, kada aš įkėliau vlogą tą pačią sekundę. Tai būsite pirmieji pamatę. Tai va, tik tiek norėjau pasakyti. Ir iki ryt, bičiuliai. Čiau.